Klientų aptarnavimas yra visada aktuali tema. Gal kai kam ir nuobodi, bet neišsemiama tema, nes klientai tobulėja kaip ir mes su jumis, jie vis dar tikisi daug ir mes juos tobulinam, lepinam savo geresnių darbų. Kuo geriau dirbam, tuo daugiau yra visokiausių norų iš klientų pusės. Tai visgi kodėl dabar ši tema, vėl ši tema, kai kam gali atrodyti nuobodu ir vėl apie tos pačius klientus. Tai klientai ypač šiuo laikotarpiu mums parodė, kokie jie svarbus, nes jų kai kas turėjo sumažėjusių skaičių, kai kas padidėjusi, tai vėl taip pat kaip juos visus išlaikyti. Kitas klausimas, kur dažnai mano klientai išsakė per šituos 3 mėnesius, kad klientų emocijos kaip ir mūsų jos paštrėjo. Ir fronto linija klientus aptarnaujantys žmonės yra tie, kurie pastoviai gauna didžiausią pliūpsnį. Tai nori, nenori, tu esi tas priėmėjas, perleidėjas, kuris turi reaguoti, o tu pats irgi esi žmogus. Dar esu girdėjusi, kad nuo kažkur 40 metų žmonės nebenori dirbti klientų aptarnavime. Kas čia yra per dalykas? Ar ne? Manęs kartais klausia, pasiskaitę žmonės tyrimus, tai ar pavargstam, reiškia vėl mums sunkiau aptarnauti klientą, o jeigu tu turi anksčių klientų, niekur nedingsi, nes klientų ratas auga, nebent tu nedirbi visiškai, ar neįlendi ir pasislėpi. Taigi klientai pasimoko, klientai ir toliau turi savo emocijas, jie tobulėja, apsiskaitę, plus vienas iš vakar asmenės patirties atvejais po internetu užsakymo baldu man paskambino per 1/2 minutės klientus aptarnaujantis žmogus. Jeigu kitą kartą nepaskambins, aš galvosiu, kas čia dabar yra, kas atsitiko tokio ir kur jie yra. Tai čia apie tai, kad mes kartais stebinam klientus tokiu savo netitinkančių jų lūkesčių elgesiu. Tai pirmiausiai nuostatos, kas yra klientas man? Man labai patiko dirbti su savo klientais, kurie vieni laiko, kad klientas yra kaip mūsų močiutė. Reiškia, iškart pagalvokim, ar ne, reikia su tuo klientu bendrauti labai kantriai, atlaidžiai tarsi, bet su visų rūpesčių maksimaliu. Ir nusiteik, kad klausimai gali būti visokie. Ir apie gyvenimą, istorijos, ir ryšys, ir patirimtim tokia dalinimasis. Kitiem klientas yra vaikas. Iškia toks kažkoks ne visai išmanus, bet kuris auga, tu jau auginiesi, jaukiniesi, kuris tampa tau lojalus, kuris naiviai reaguoja tavo naujus produktus į paslaugas, į pasikeitimus. Tai reiktų jį džiuginti, bet kantriai atsakyti visokiausių klausimus. Vieni inžinieriai mane nustebino savo apibūdinimu. Kai aš klausiau, kas tokie jums yra klientai, tai yra močiutė, vaikas, pacientas ar tas, kuris pastovi ieško problemų, sako, čia kaip draugo mama. Jie taip pagalvoja, gerai sakė, draugo mama, su jie reikia ir draugauti, ir rasti sprendimus, jeigu ką, tiesiog visada palaikyti gerą ryšį. Tai vat, kas tas klientas, galbūt kai kam yra partneris, tai pirmiausia, vat, tas nuostatos kūrimas į klientą, kas yra man tas klientas, čia kompanijos mastu arba visos komandos mastu, jeigu nesukurta nuostata, tai patys savo asmeniškai galime įsivarinti, kas man tas klientas. Ne? Pavyzdžiui, aš iš klientų mokausi, man jie visą laiką pasako naujų metodų visą laiką, įsivaizduokit, aš juos mokau, o realiai mokausi ne ką mažiau aš iš jų, tai reiškia, man yra jie tiesiog lobis vietoj knygų. Tai va čia savo įsivarinimas. Daugybė klientų man užduoda tokį klausimą. Sukurk kokius 5 sakinius arba 10 raminančių klientą frazių. Vat įsitrauki paraštuką ir pasižiūri, kuri čia frazė tiktų, koks numeris 7. Pavyzdys iš karto. Pavyzdžiui, ateina į pigus prekybos centro vadovę prie žmogaus, kuris atsakingas už įrangos veikimą, kad veiktų visą parą sklandžiai be jokių gedimų. Ar ne? Toks yra kliento lūkestis. Tai jisai iš karto gali prisistatyti, čia jūs už panelę direktorė, sakė tinka, raminanti top frazė numeris 1, direktorė, nors jinai ne direktorė ir panelė. Iš karto toks šiltas kontaktas, bet kad tokią frazę atrasti, reikia klaus pačių žmonių. Tai pirmas toks įrankis tos raminančios frazės yra tik iš patyrusių klientų reakcijas į jūs visą spektrą žmonių, kurie profesionalai ir jie patys yra atradę. O jūs žinot, kad kūrybiški sprendimai atsiranda ne iš gero gyvenimo, tai atsiranda tada, kai tu neturi kur dėtis, kai tau reikia, kad tau klientas netrukdytų dirbti, turi susitvarkyti, dar padaryti, kad jis būtų laimingas ir kad susimokėtų už paslaugą laiku. Tai va, ta panelė direktorė. Tokių frazių yra daugybė. Dar supratau, pasižymėjau
pranešiu. Bet trys žodžiai, jos nėra ilgos. O jeigu atsiversime mūsų visą nuotolinį bendravimą su klientu, tai yra raštų susirašinėjimą, pokalbius įvairius, tai ten žiūrėkit, kokie ilgi sakiniai, kol ten aiškini dar teisės aktus, jeigu kokius cituoji, tai klientas iš karto jam pykti sukelia, ar ne, iš karto rankos nusvyra, jis galvoja, ką tu čia veiki, ar ne, copy paste, ar ne, kopijuoji, klijuoji kažkokius tai savo schemos atvejus. Tai iš tikrųjų tas raminančios frazės. Dar labai svarbus dalykas, kaip elgiame su neadekvačiais klientais. Tai pirma, vertėtų apsibrėžti įmonės vidui, kas yra neadekvatus klientas mums. O klientai, aišku, to neturi žinoti, girdėti, kai kurios įmonės nežymi klientus, pavyzdžiui, vienas, nulis ir kaktusas. Pradėsiu nuo kaktuso. Kaktusas tas, kuris rašo laiškus ir skundžia, bet iš tikrųjų skundžia, čia kaip vienas medicinos įstaigos vadovas sakė, didžiausiam skundė, kad ir tai būtų visiškai kliedesys, yra 10% tiesos. Sako, visada perskaitau, užsibrėžiu savo kaip taikinį, kas yra tas 10%. Kad aš galėčiau suprasti, na, kas iš tikrųjų vyko. Svarbu nereaguoti į kitą 90%. Tai vat kaktusas skundžia, stebi skundžia, jie yra puikūs mūsų sanitarai. Nu, žiūrėkit, nereikia kliento aptarnavimo kokybės vadovo, užtenka šito. Dar vienas klientų tipas nulis. Sakiau, tai nulį žymi žmogų, kuris, na, mes vadinam pilnatie žmonės. Nes priešpilnis, pilnatis, nu, aišku, čia tų fazių ir ne keturios, bet visgi yra padidėjimas neadekvačių skambučių. Kas tie neadekvatūs skambučiai arba neadekvatūs laiškai ar pagalbos prašymai, tai yra nesusijęs su jūsų atliekama veikla, paslaugomis ar prekyba, klientų norai įvairiausi. Pavyzdžiui, politikavimas, ten skundimasis, kas čia darosi, kas čia vyksta, kokie įstatymai netobuli. Tai yra tie klausimai, kurie visai nesusijęs su mūsų darbu. Tai vat kas yra neadekvatu? Apsibrėžti ir, žodžiu, labai dar jokingas yra pasiūlymas apsibrėžti, nuo kada jau mes įsižeidžiam. Na, pavyzdžiui, viena man sako organizacija, jeigu mūsų vadina nuotoliniu bendravimu, kai mes susirašinėjom robotukai, ei, kur jūs ten esat, kur dingot, sako, aš labai įsižeidžiu. Tai mes nusprendėm, kad robotukai čia dar nieko. Yra kitų žodžių, kur, nu, jau iš tikrųjų reikia imti tada domėn ir įsižeisti. Tai, žodžiu, nuo kada mes įsižeidžiam, nuo kada ne. Toks tarsi dirbtinas mūsų susiklasifikavimas asmeniškai ir tada jau vyksta įmonės mastu tokia politika, kaip IBM kompanija, pavyzdžiui, jie yra užsirašę, kad mes saugom savo darbuotojus nuo neadekvataus ir netiško elgesio. Bet kas tas neadekvatus? Jau ten yra keliai žodžiais apibūdinta. Viena įmonė, jų konkurentai sakė, jie nemyli savo darbuotojų. Užsirašė, kad neadekvatus elgesys, kai 2 minutės klientas rėkė necenzūriniais žodžiais. 2 minutės, jeigu taip stovėtumėm su chronometru, yra labai daug. Tai gal greičiau mes galėtumėm pasidaryti kokį tinkamą elgesį, kaip reaguoti į kliento rėkimą. Tai mokomės apie tai, kaip valdo mes, žodžiu, kaip kompanija mūsų saugo, kad drąsiai jaustumėmės, kai dirbam su klientu, ir kaip mes valdom tos kliento rėkimus. Iš kar konkrečių pavyzdžių pasakysiu, kai klientas, pavyzdžiui, šaukia, rėkia, įžeidinėja asmeniškai arba kompanija, bet nesusijęs klausimas su konkrečiu sprendimu visiškai, tai mes turim teisę sakyti, yra daugybė organizacijų, kurios yra pasitvirtinę, tai klientų aptarnavimo standarte arba klientų patirties valdymo dokumente, kad tiesiog norėčiau jūsų konkretaus klausimo, klausi kliento. Neišgirdus jūsų konkretaus klausimo, būsiu priversta nutraukti šį pokalbį ir jūsų lauksiu kitą kartą. Jeigu vėl klientas rėkia, tai tiesiog apgailestauju, šiam kartui turiu nutraukti mūsų pokalbį ir lauksiu kitą kartą. Ir tai sakyt labai ramiu tonu, bet tam reikia mokytis. Ir šitos frazės jos neatsiranda tiesiog taip. Ne? Tai yra patirtis, susidėliojimas ir dar jaukumo toks susikūrimas, kiek aš galiu tą frazę naudoti, kiek man smagu. Nes jeigu aš tik paskaitysiu, tai atrodysiu tikrai kaip tas robotukas. Taigi, koks tas kliento neadekvatus elgesys, kaip jį valdo mes, kada turiu nutraukti pokalbį ir kiek toleruoju adekvatų klientą. Pavyzdys toks jums puikiai žinomas ir senovinis. Man kai kurie žmonės sakydavo, tai jeigu žmogus ne visai adekvačiai kalba, tai aš tiesiog pasigarsinu telefoną ant viso ofiso ir tiesiog girdėkit, ar ne visi, bet jeigu jūs kalba, žiūrėkit, valandą, dvi, linija užimta, negali kiti prisiskambinti, tai kiek mes esam tokie geriečiai.
Dirbant su įvairiais žmonėm, jie atrado prasme ir su tokiais klientais dirbdami. Sako, bent jau mes juos išklausom. Tie žmonės galbūt tikrai neturi kur eit. Tai va čia yra toks strateginis sprendimas. Ar verta mums tikrai būti išklausanti labdaros organizacija? Jeigu tai yra tokios paslaugos, tai taip. Bet jeigu mes turim kitus visai tikslus, tai tas išklausantis žmogų darbuotojas, jis... Na, po pusdienio tokio jis negalės dirbti visiškai, ar ne, ir tai persiduos. Tai vat kaip tas emocijas dabar iškraut, bet neparodyt, čia toks misinės klausimas. Iškiai, jeigu aš atsiliepiu, jeigu čia būtų telefonas, aš prieš skambutį galiu iškrauti emocijas, pavartyti akis, tam parodyt kolegom viską, bet atsiliepdama sakau, taip, aš jūsų klausau. Ačiū, kad pranešė, nors taip, galiu vartyti akis telefonu, nuotoliniu būdu, žiūrėkit lengviau, nemato emocijų. Bet net mokomės, kaip neparaudonuoti, kaip neišeiti iš pusiausvyros, kad klientas nematytų, ką apie jį galvoji. Labai primityvus atsakymas, nereikia apie jį galvoti blogai, kaip tą padaryti. Taigi, dar viena labai aktuali tema yra, koks aš turėčiau būti, jeigu drįstu bendrauti su klientais. Kokie aš turiu būti? Čia yra iš atrankų, kurie tie reikalavimai keliami per atrankas būsimiem kandidatam. Ir tie, kurie turi patirtį. Nes būna, kad jau žmonės, kurie dirbė kliento tarnavimo srityje, tiesiog pavargsta, jie nebenori dirbti, sako, tik nesu tais, ar ne, arba nesu tais. Diskriminuoja, ten stereotipus įvairiausius naudoja. Tai reikalavimai yra, žinokit, pagrindiniai 7. Jūs galite susimažinti arba juos dar prasiplėsti. Bet žinom, kuo daugiau reikalavimų, tuo sunkiau juos atitikti. Tai, žodžiu, neieškom idealą, bet pagalvokim, pasimatuokim save su bet kokia liniuote, kiek mes juos atitinkam patys, dirbdami su savo klientais. Tai pirmiausia, kad būtum pasiekiamas pirmas reikalavimas. Iškia, būtum ryšį. Ir nu, čia visą parą, jeigu esi ryšį, vėlgi kitas dalykas, ne, kas mus pavaduoja, čia yra jau organizuojantis toksai dalykas, bet pasiekiamas, tai kartais galim mes galvoti, kiek kainuoja mano vienas neatsilieptas skambutis. Na, dalis mano klientų sako, vienas neatsilieptas skambutis kainuot gali metų pajamas. Na, bet įsivertinti galim. Žiūrint, koks klientas, žiūrint, kas skambina, nežinomas numeris, ar ne, naujas klientas. O jeigu senas klientas nutraukė, tai sutartį, tai galim mes įsivertinti, kiek tai kainuos ir man, ir mano komandai. Tai va tie skaičiai galvoja, ar ne, pasiekiamumas. Dar vieną pavyzdį turiu, kaip kompanijos įsivedė motyvacinę sistemą, neatsako į kliento laišką. Netgi yra baudas už tai. Na, ką reiškia baudos, priedų negavimas prie atlyginimo, tai neatsakai per parą laiko, klientas supranta, kad tavęs nėra, kad dar vis karantinuojasi, tai ką tada ir nedaryti. Antras bruožas yra veiklus, energingas, atkaklus, visas ten toks ne, tonizuotas, užsidegęs ir čia visą laikį kyla klausimas, nu, kiek tu gali laiko būti tokiu visą laiką. Tai mes čia mokomės per kūną kalbą apie tai ir yra praktinis atsakymas, turėtum būti aktyvesnis trečdaliu negu klientas. Žodžiu, jeigu klientas labai ramus, visas ten baimingas, toks susikausęs, nu, tai jau ten nebūsi toks visas šokinėjantis ir net daugiau studarantis visas ten žvitrus, nes jam kils įtarimas, tu čia perdozavai kavos ir kas čia tau šiandien tokio yra ir iš kur tu čia toks esi, kiek tau moka už tai, ir ne, toks tiesmukas klausimas. Tai tiesiog aktyvesnis trečdaliu. Žodžiu, jeigu klientas labai aktyvus, ten visokius juokus skaldo, nu mes irgi jau čia turim tokie pasportavę ateiti, bet ir nepervargę, tai čia kiek visokių reikalavimų, tai dar tik du. Dabar trečias norintis dirbti, užsidirbti ir orientuotas į rezultatą. Kas tas rezultatas? Tai yra, kad paprastai pasakysiu, ne tik apie pinigus išeina kalba, apie tai, kad klientas tuo pačiu klausimu tau daugiau galvos nekvaršintų. Tai yra, tu atsakei klausimą, viskas, klientas ramus, jau ten eina prie savo kitų reikalų. Kad tą patį klausimą neužduotų, kad užduotų kitus klausimus, vadinasi, jis domisi. Žodžiu, mes tada trinam rankas, džiaugiamės, kad jis domisi. Tai va, tas noras pasiekti rezultato, kad klientas galiausiai išliktų mano klientu, o ne taip, kad jis sako, aš atsisakysiu sutarties, nu, sakysi, nu, tai jūsų sprendimas tada ir nerodai savo džiaugsmą. Tai vėlgi čia nevaidinsi mikroinfarkto, bet jeigu atsisako klientas sutarties, tai žiūrėkit, palaukit, gerai, kad pasakėt, ką mes galim padaryti.
tuo jau pat, kad jūs išliktumėt mūsų klientų, ką aš galiu asmeniškai padaryti, ką mano kompanija gali. Tiesiog ir čia labai svarbus tas jausmas, kad už nugaros yra visa gvardija techninių sprendimų, palaikymo, ar tu dirbi vienas, ar tu dirbi keli šimtai organizacijai, kad klientas jaustųsi, kad tau rūpi. Tai va čia tas noras užsidirbti ir orientacija rezultatą. Na, ketvirta dabar. Sritis tai yra puikus bendravimas, čia labai abstrakti, visi rašo savo gyvenimą prašymę komunikabilus, bet čia ne tik apie tai, čia apie tai, kad verta mėgti žmonės. Nu, mėgti, mylėti žmonės, jie turi būti tau įdomus, bet čia mokausi iš klientų, man įdomu, ką jie sako, įdomu, ką jie klauso. Žiūrėk, man žodo, kad nusišneka, bet realiai tai jie sako, o žiūrėk, o va ten yra kitaip. Nu, atviros akis, atviros ausis, kad jie jaustus nuo širdo domėjimasi. Nie, kaip šito nesuvaidinsi, tai tas patinka žmonės. Čia daugelis šito laikotarpiu nori pagerinti kliento aptarnavimo kokybę, nes pasilgo žmonių. Aš stebėjausi, kai atsidarė, pažiūrėk, prekybos salonai po ilgo nedarbo, tai didžiuliai srautai, pavyzdžiui, telekomunikacijų bendrovė, vat, salonų klientų, stovi eilė, o žmonės aptarnauja džiugiai personalas. Galvau, aš net paklausiau savo klientų, kas jums yra, sakau, kad jūs taip džiaugiatės tokiu krūviu. Sako, oi, pasilgom. Tai va, savo vietoj, ar ne, žmogus savo laiku, savo vietoj. Na, penktas punktas labai svarbus yra sąžiningumas, tai yra išlaikymas pažadų ir prisiminimas to, ką tu pasakai klientui. Visko neprisiminsim, jų kartais būna šimtai, tai svarbu čia kaip tam tokiam kaupėjui, viską užsirašyti, toks kaupimo bruožas, ką pasakai, nes pamiršti vėl, kelintą valandą, ką išsiūsi. Čia toks va, duomenų bazės tam ir yra tie visi dalykai, kurios labai nemėgsta jų niekas, kas dirbam su žmonėm, nes vėl čia ataskaitos, skaičiai, programos. Bet čia, žinot, jūs kaip gydytoja, aš tai save taip tik tai motyvuoju, kad aš esu kaip gydytoja, man reikia prisiminti, kokius vaistus prieš tai skyriau, nes kitaip, nu, aš neišbursiu iš akių ir iš vaizdos to kliento, kas ten įvyko, ką mes tarėmės. Tai sąžiningumas yra prisiminimas, ką tu su juo šnekėjai ir savo pažadų laikymasis. Tiksliai toje vietoje, pavyzdžiui, atsiųsiu rytoj 8 ryto medžiagą ir atsiunti. Viskas. Jūs būkite tikri, kad jūs išsiskyrėt minimum iš 5 konkurentų savo va, tokiu va, punktualumu. Tai aš tą savoką, sąžiningumas, va, tas tikrumas, pasitikėjimo kūrimas išplečiu. Šeštas punktas, kad dar mes būtumėm asmenybiškai brandus ir įdomus klientui, kad jūs būtumėt įdomus taip, kad jis norėtų su jumis bendrauti. Tai net, kad jūs įsimylėtų, nu, gal jau net taip tiesmu, kad tokia prasme. Ir dar, ką reiškia asmenybiškai brandus, kad suprasumėm, kad klientas įsitkraudinėja ne ant jūsų, o tiesiog dėl savo gyvenimo. Nu, pavyzdys toks ir, ne, paprasčiausias, aš kartais galvodau, nu, kas turi atsitikti, kad vat, klientas ateina tokiu veidu. Nu, tiesiog va, visas ten susisukęs, viskas ten blogai, bet paskui, kai tau atsitinka, ar man atsitinka, ar ne, aš suprantu, kas tokio turi vykti, kad vaikščiotų mėnesį tokiu veidu. Tai suprasti, kad klientas ne į tave čia taiko, nukreipė savo visą agresiją, o tiesiog jam toks vat, dalykas dabar, toks laikotarpis, taip yra įvykę ir tu čia ne prie ko, nesusireikšminkim tiesiog. Tai asmeninė tokia branda reiškia, kad tu gali valdyti tą situaciją, neprimti asmeniškai ir suprasti, kas vyksta su žmogum. Nesusireikšminti, kad čia dėl tave specialiai atėjo dabar, čia mėnesį brendo prie to dabar ir įsikraus viską. Aišku, yra taktikų, kai siūlo klientą įsivaizduot kaip sunkvežimis šiukšlių, kurie pat ateina ir su tokiu geru kroviniu ir laukia, kur aš čia galiu įsiversti, kur čia įsikrauti. O, jūs, fronto linija, klientus aptarnaujantis personalas, labai gerai. Tai už tai labai svarbu mokėti nutraukti pokalbį, kai jau jauti, kad įsikraudinėja. Kaip pavyzdys būtų konkrečios frazės, tiesiog esant tokiam elgesiui, būsiu priversta nutraukti šį pokalbį. Du tokie įspėjimai, visiškai ramų žiūrint į akis ir rame tokia veido išiška, bet nebejingai ir ne kokia nors pašaipė, kad kas jums šiandien atsitiko ryte, kad taip iš karto vyksta. Tai tiesiog iškart perspėjimas ir po dviejų perspėjimų
esu privirsta nutraukti šį pokalbį ir pratesim, nesakot, kad kai įsiblaivysit, kai ten jum praeis kažkas ir ne, čia ne mano reikalas. Tiesiog taip yra įvykę, žmogus, jeigu jis būtų įrašytas, jo vaizdas ir garsas, jis už galvos susimtų, kad aš taip galiu, aš taip čia padariau, ar ne. Tai tiesiog mes susisieksim rytoj jums patogių laikų 10 ryto. Viskas. Pasiorganizuoja darbą ir čia labai svarbu valdyti pokalbį. Na ir dar 7 dabar punktas, kas yra labai šito periodu akcentuojama, aš su tikrai ir jūs girdėjot, kad ne tik puikiai bendrauti, bet ir palaikyti ryšius nuolat su klientu. Taip, tam vėlgi yra sistemos, bet daugelis padarė šitos 2 mėnesius tokį dalyką, padarė dingau. Ir dėl šito punkto verta prisiminti, kad būtent tuo sunkiu laikotarpiu yra puikus laikas išlaikyti su klientu bendravimą. Nors aš žinau, kad jie nedirba, ar ne? Aš nedirbu. Bet mes galim pasiklausti, nu kaip jūs, kaip jums pavyksta susidorot, kaip ten su nuotolinio darbo iššūkiais, kokią programą naudojat, ar pavyksta realizuoti bent jau kažkokį komandinį susitarimą per nuotolį, ar ten geriat kartu kavą rytais, o ten su padukais, ar ne, per Zoom, ar per kokį kitą platformą prieigą. Tai tiesiog sužinot, kaip jūs dabar palaikymas ryšio, kaip dažnai, kada, čia jau jūsų užsibrėžimas. Žinau, kad niekada nėra laiko, čia ne tik jums vienam, jam irgi nėra laiko. Ir bus keista susitik po 2 metų, nu kaip ten jūs ar neišlikot, o ir aš. Ne. Tai iš tikrųjų, va, tas kuriantis ir palaikantis ryšius, vėl čia reikia norėti to. Tai dabar reikalavimai, o dabar žinokit rizikos. Kokios yra rizikos, kuriem dirbam šitoj srity? Tai pirmiausia yra toksai terminas socialiniai psichologijai – apsinuodėjimo žmonėmis. Kai mes pavargstam nuo žmonių, kiekvienam individualiai, čia kiek jums reikia net skaičiuoti yra torto gabaliukų suvalgyto mėgstamiausio, kad jums būtų bloga. Na, suskaičiuota 23 gabaliukai per dieną, kai jau nebesinorėtų mėnesį to torto. Nebandžiau, prisipažinsiu, bet su žmonėm bandžiau visko ir mačiau, kaip klientai bando. Kiek bendrauti valandų, kokiu intensyvumu, kiek skambučių ten per pavyzdžiui, budėjimo 12 valandų reikia žmogui, kad jisai išeitų iš savęs ir nebenorėtų daugiau jokio bendravimo. Tai iš tikrųjų, socialinis nuovargis gali tai pasireišti, kad jūs po darbo nieko nenorėsit ir kiti žmonės artimieji nusteps, kas tau yra, sako, gal darbas netinka. Tai vėlgi toks režimas, pertraukos, tas labai svarbu, nes su žmonėm daugelis supranta, kad tu nieko neveiki, tu tiesiog maloniai bendrauji. Sėdi ten savo gražus, klientus aptarnaujantis žmogus ir ten rašiniai. Tai vat kiek valandų tokia visiška higiena. Dozė, kiekvienas turi susireguliuoti, kiek jau yra per daug, kiek skambučių, kiek susitikimų, kiek tų valandų. Tylos laikas labai svarbus tokiuose ofisuose yra. Kada mes galim, pavyzdžiui, valanda laiko be jokių pokalbių ofise. Fantastika, jie sakė, taip pailsi, taip galima atsigauti per tai. Tai dar labai padeda veiklos įvairios namų darbai, kas tave atstato nuo to intensyvaus bendravimo, po arba prieš intensyvų bendravimą. Per atrankas išduosiu tokią paslaptį, klausimai yra, kokia veikla tau padeda atsigauti prieš darbą ir po, kai tu dirbi su žmonėm. Kodėl čia reikia atsigauti ypatingai, nes darbas, na, čia kaip vienas žurnalistas yra pasakęs, panašu kaip lėktuvo pilotavimas. Tu turi ne tik techninius dalykus spręsti, bet ir girdėti, matyti, reaguoti, jausti, nuspėti, ko nori klientas. Ir ne, ko jis nepaklausė, ypač per nuotolį, tai sudėtinga tikslintis. Tu turi būti dėmesingas visiem procesam, ar ne, visi mygtukai turi būti paranka. Taigi, iš tikrųjų, atsigavimas prieš ir po labai svarbu šitam darbe. Dar vienas dalykas. Kai dirbi su klientais, norisi maksimalaus palaikymo iš kolegų. Kolegos yra vadinami vidiniai klientai, jūs žinot. Tai daugelis man sako, kad tie klientai iš kitur, tai jau, nu, jau čia kaip būna. Bet kai tave kolegos dar labiau ten nepalaiko ir kai apsunkina situaciją, tai va tas labai svarbu turėti komandą, bent jau 1-2 žmonės, kuriem tu galėtum išsiventiliuoti, išsisakyti, ras sprendimą, atras geriausią tą elgesio būdą su klientu. Kodėl kolegų reikia? Nes kiti nesupras, jeigu tu kitiems sakysi, kas ten tau darbe nutiko, sakys, tai nedirbk šito darbo.
į kitą eik, ar ne, nenorės tiek išklausyti. Plius konfidencialumas labai svarbu. Tai ne tik dėl asmens duomenų apsaugos taisyklių, bet visais laikais buvo konfidencialumas, kad apie klientus arba gerai, arba nieko. Tai tik su kolegom gali pasitart, ką daryti tokiu atveju. Na ir visos šitos rekomendacijos, kaip išlikto entuziastingų žvalių ir neapsinuodyti žmonėmis tokiam intensyviam darbe, liktų bevertės, jeigu mes nekeltumėm nuolat savo savivertės. Tiesiog, kas esu, kad žymė su daugiau negu klientus aptarnaujantis personalas. Žymiai daugiau negu specialistas. Tai yra, žinau apie klientą daugiau kartais negu jo draugai, artimieji. Tai va, tas nuolatinis savivertės stiprinimas, prie ko gali prisidėti vadovai, čia labai svarbu. Aišku, patys savi stiprinam, bet jeigu reaguosi į žodį, į ten tu, į tuinimą, į grubesnį toną, tai kas bus kitą kartą, kai klientas iš tikrųjų neadekvačia tokia reakcija pasakys. Tai va, šitas labai svarbu. Ir dabar dar vienas dalykas, kita tokia potėme, tai priminsiu, kad tikslas yra ne tik kliento pasitenkinimas po bendravimo su mumis, po viso aptarnavimo proceso. Ar išmatuotas įvaizdis. Tikslas yra kliento sugrįžimas pas mus arba rekomendavimas kitiem. Tai yra ne tik, kad klientas būtų patenkintas, nes kur čia yra skirtumas? Aš galiu būti patenkinta daugybė įmonių. Man gražiai dirba, aš matau gražias reklamas, ir ne, gražus pastatai, puikios prekės, bet aš galiu visiškai nesinaudoti to kliento teikiamomis paslaugomis ir prekėmis. Tai labai svarbi ta kliento patirtis. Ar aš pirku, ar aš sugrįžtu, ar aš rekomenduoju kitiem. Ir didžiausia klaida čia būna tokia, kad jeigu aš šiuo metu nesu klientė, tai aš nesu įdomi. Nu, pavyzdžiui, jeigu aš gyvenime nesiversiu auskarų, nesidarysiu tatuiruočių, tai ir, nu, nieks su manim ten pokalbė netęs. Bet profesionalai žino, kad per mane gali ateiti, nu, minimum 10 žmonių, kurie planuoja tą daryti, kur tai yra jų svajonė. Ir aš galiu rekomenduoti. Tai va tas sugebėjimas, prie ko aš čia vedu, į kiekvieną žmogų žiūrėti kaip į potencialų klientą. Netgi iš personalo valdymo perspektyvos, atsisveikinant su darbuotoju, atleidžiant darbuotoją, netgi čia reikėtų taip elgtis, tarsi ta žmogus turėtų būti mūsų klientu ir toliau išlikti. Ir skleisti geras rekomendacijas, vietoj to, kad apeiti visą tą gatvę, kur buvo ofisas. Tai va tiesiog atsisveikint taip, kad žmogus norėtų būti tavo klientu. Nu, ne šituo periodu. Tai va, kuo labai svarbu šituo laikotarpiu dar atsimint, kas per visas krizės padėdavo, laikai kiekvieną žmogų savo potencialių klientų, nu, ne dabar, vėliau, kai jums seksis, nuo širdžiai, kai jis jaučia, kad linki jam sėkmės, ir žiūri į jį ne kaip ten į grobį, va dabar čia, jeigu nesumokės, tai neįdomu, ar ne? Tai, pavyzdžiui, jeigu yra paslauga metams skirta, pavyzdžiui, draudimas, tai, nu, jeigu jau apsidraudžiau, tai jau po metų man kaip ir neįdomu, o kaip tik tau yra šansas, kas čia yra tie metai, ar ne, arba 10 metų. Tai va, čia yra būdas klientą prisijaukinti. Dabar jis nėra tavo klientas, o jis gali būti perspektyvai. Tai va, žiūrėti kiekvieną sutiktą žmogų kaip į potencialų klientą, neperspūžinti jo, bet tiesiog žiniai. Tai ne dabar ateityje, ne jums, tai tiems, kurie jums rūpi. Dar vienas įdomus man be galo dalykas, kad daugybė klientų jie neišduoda, kad jie perka savo kažką, renkasi savo. Jie renka kitam, nes man taip lengviau pasakyti, aš renku kažkam kitam, pavyzdžiui, dovaną. Bet visada turėkim galvoj, kad žmogus renkagi pagal save. Čia kaip mama, kaip tėvas, ar ne, kaip draugas. Visą laiką renki, galvoj, o jeigu ką, tai ir man visai patiktų. Minkit irgi ant to. Tai vėl einu prie to, kad kiekvienas kliento aptarnavimas yra pardavimas. Kai tu dirbi su žmonėm, reitų pardavinėjai. Nėra taip paskirta, kad vieni pardavinėja, kiti aptarnavė klientus. Viskas yra sujungtas. Ir geriausias jaukas esi tu pats. Tu gali turėti įtakos vat, tam tokiam pritraukimui savo kliento. Vienas iš pagrindinių klausimų, kaip pasakyti klientui ne. Kokie čia tie atvejai? Kai įstatymai pasikeitė, bet dar neaišku, kaip bus. Bet mano klientai sako, kad čia labai sudėtinga, kai yra daug skambučių ir klientai klausia, o kur jūs privalot žinoti.
Ir profesionalas labai blogai tada jaučiasi, nes tu negali pasakyti informacijos, nes jos nėra tiesiog. Bet tu privalai išlaviruoti. Tai vat kaip neįžengiant kliento pasakyti ir išreikšti apgailestavimą dėl tos neaiškios situacijos, bet ir išlaikyti jį ateityje. Tai pradėsiu nuo klaidų. Kaip jums ta frazė suprantu jūs? Sakys, nieko tu nesupranti. Nu, įsivaizduokit, jeigu aš dirbu su žmonėm, kurie turi regos, klausos ir kitą negalę, ir aš jiems sakyčiau, suprantu jūs. Jie sakytų, ne, tu nei suprasi, nei iš vis nėra ko toliau su tavim kalbėti. Suprantu, jūs nesakykite tiesiog, suprantu situaciją, kokia jinai kol kas yra visiškai neapibrėžta. Ir būtinai padėkokit, kad labai gerai, kad jūs skambinat. Nesakot, kad jūs jau 16 šiandien to pačiu klausimu, nes yra visiškai neaišku, kaip ten bus va šitoj sityje. Tiesiog būkit kliento pusiai, kad ir man nepatinka, kad ši situacija iki šiol nėra neaiški. Laukiam sprendimo ir kai tik bus, kai tik paaiškės situacija, iškart pirmą skambinu jums. Nu, tų pirmų gali būti kokie trys, žinot, bet tiesiog pirmas skambini ir rodai, kad tau tikrai rūpi. Esi kliento pusėje, nes aišku, kodėl padėkoti už tai, kad esi profesionalas ir į tave kreipęs, kuris daugiau kreipsis, nes skaitys Google, tai šitoje vietoje džiaugis, kad paskambino tavo, nenuėjo ten kur nors pas kitus, kur yra gražiai parašyta, ar ne, bet kaip nors neaiškiai. Tai vat kaip išlaikyti savo poziciją neįžeidžiant kliento, bet kai negali jam suteiktos paslaugos arba nėra jau garantijų, tai labai svarbu ir balso intonaciją nureguliuoti. Pavyzdžiui, apgailestauju dėl to, kas įvyko. Jūsų reikalavimas yra negalimas pagal sutarties sąlygas ir įvykio aplinkybės. Mes galim arba tą padaryti, arba tokį sprendimą. Kokį sprendimą renkatės jūs? Tai vat neturi būti tokio pliko atsakymo ne ir viskas, ir ne, ko jūs norit. Taigi, apie klientą galėtumėm kalbėti be galo be krašto ir jūs turit savo patirčių. Kviečiu tą progą į nuotolinį seminarą dviejų dalių, birželio 29 dieną ir liepos 2 dieną, kaip elgtis su nepatenkintu klientu. Mes aptarsim ir geriausias tas frazės, kurios ramina klientą, nepatenkintą klientą, ir susidėliosim frazių rinkinį, kurių nerekomenduojama griežtai naudoti, kurios dar labiau kelia aistras ir diskusijas ir gaišina jūsų laiką. Ir užbaigsim kliento aptarnavimo standartą arba patirties valdymo gerosiam rekomendacijom. Dažniausiai po šito seminaro žmonės grįžta susirašę vat, punktus, kaip pasipildyti savo turimą patirtį ir kelis atradimus iš karto gali pritaikyti. Prisipažinsiu, kai kurie tie atradimai yra pakankamai griežti, saugant save, savo darbuotojus, savo emocinę sveikatą, bet padedantys klientui. Tai kviečiu. Iki.